Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Karolis Tiškevičius sveikinusi su jumis iš Žalgirio arenos Kaune. Ir šiandien čia BetSafe LKL rungtynės Kauno Žalgiris Prienų C-Bet yra vertas daugiau pagarbos. Mesdamas ir iš vidutinės distancijos, o čia Arnas Velička. Žalgiris išbarstė didžiulę persvarą ir rungtynės laimėjo tik 7 taškais. Tas vidurkis galėtų būti ir dar didesnis. O čia iš karto bus, o čia labai įdomi mikrodvykova. Arnas Velička prieš Tomasą Vokupą, Luko Šiūnas iš 3 taškų zonos. Ir štai toks Veličkos perdėjimas į kitą kraštą Martynui Varnui ir iš 3 taškų zonos. Taigi netrukus prasidės paskutinė pirmo kelinio minutė. Jankūnas rizikavo, Arnas Velička, Paulius Jankūnas. Kad komandos žaidimas nesugriūtų per tą laiką. Čia puikus Vokupo perdėjimas Zekui Lidėjui. Ir be jokių variantų čia Kauno Žalgiris 3-2, Vokupas Ulanovui, Ulanovas į baudos aikštelę, 2 taškai ir pražanga. Pelno Skyleris Spenceris. Nusivylęs ir perdavimo autorius Martynas Varnas, Luko Šiūnas ir dar vienas tritaškis metimas. Artūro Milan. Čia Lukas Uleckas su Skyleriu ir Spenceriu. Prie Spencerio liko. Ir Spenceris. Nu, čia jau Martinui Gebinui. Vaida Čepukaitį ir Luka Ulecką. Džiokas Lendylas iš 3 taškų zonos ir Žalgiris situacijos. Ir Arnas Velička su Skyleriu Spenceriu kūrė. Manau, kad ir Šarūnas Jasikevičius aktyviai ir atidžiai stebi, kaipgi sekasi. Kad ir štai Arnui Veličkai, kuris dabar meta tritaškį metimą ir po. Gebinas. Čia buvo Luko Lekavičiaus užtvara. Čia tokia uraganinė ataka dabar surengė Milaknis, metęs iš toli. Zekas Lidėjus. Šiek tiek ir Brenno Deivisą. Ir Varnas Lietuvos krepšinio lygoje šį sezoną irgi įrodinėjo, jog tas pasitikėjimas tikrai ne avans. Savaitė ilsėsis iki mačio su Klaipėdos Neptūno komanda. Ir čia Arnas Velička iš viršaus. Žalgiris truputėlį iš kitos operos komanda, kuri tiesiog varžovų šluoja 30 taškų skirtumų šį sezoną. Ir tai daro 7 kartą paeiliui. 87-55 Šarūno Jasikevičiaus auklėtiniai švenčia dar vieną pergalę.